Kartu su bundančia gamta sveikinuosi su jumis iš Platelių. Čia prasideda mano pažintis su Žemaitijos nacionaliniu parku. Pakeliaukite kartu su manimi visais metų laikais, pajauskite kiekvieno metų laiko išskirtinumą, pramogų ir edukacijų galimybės. Pavasaris yra pats geriausias laikas pradėti pažintį su Žemaitijos nacionaliniu parku. Pažintį pradėsiu Žemaitijos nacionalinio parko direkcijos Platelių lankytojų centre. Čia sužinosiu, kuo šis kraštas ypatingas, o vėliau pats dviračiu pasižvalgysiu po apylinkes. Sekite paskui mane. Sveiki atvykę Žemaitijos nacionalinį parką į Platelius, kur įsikūrus nacionalinę parką direkcijai bei lankytojų centrus, katra mes dabar esam. Jeigu trumpa pasakyti apie Žemaitijos nacionalinį parką, kuo jis išskirtinis, kas būdinga, debesis, eglyno ir kalvos. Abejot netenka, kad gražesnės vietos už Platelius Žemaitijoje nėra. Jau jūs patys supratot atvykę pas mūsų, kad mes rokaujamės kitaip. Ką reiškia keravoti? Va, tikrus aukštojais arba suvalkietis. Kojisis pas mūsų, kojisė skraida į paukštę pas mūsų. Kitokias pavadinimas pirmasis parskrens įrulis, aukšta dungo blezdinga skraida, o po ežerą plaukio pylis. Pagrindinis ekspozicijos personažas Giliukas kviečia keliauti po Žemaitijos nacionalinį parką, pažinti ir atrasti jos slėpinius. Mes keliausim tuo pažintiniu taku ir susipažinsim su augančiais medžiais. Mes dabar esam apžvalgos aikštelėje prie Platelių ežerą, iš kurios atsiver pats gražiausias vaizdas į ežerą. Didžiausias, giliausias Žemaitijos ežeras. Tai vienas švariausių, vaizdingiausių Lietuvos ežerų. Iš vis ežerų ir 7 salas. Iš apžvalgos aikštelės matyti 3. Vidurinė sala Pilies sala, pati garsiausia sala, kur dar 15-16 amžiaus stovėjo pilis. Iš šitos vietos galim gražiai apžiūrėti vienoje pusėje pelkį ir o kitoje pusėje ežerą ir ežer gyventojus. O šiuo metu kaip tik tai matos, kad plaukia nardydamas ausuotasis kragas. Tokia legenda pasakojo, kad čia ežero dugne irgi gyvena piktas velniuks ir nemėgsta, kad jam kas ramybė drumščia ir kas jau prisartin, iškart traukia į dugną. Atvykome į plokštinę šachtinę branduolinių raketų bazę, vienintelį šalto karo muziejų Europoje.